Labas rytas, balandžio 8 šiandien, darysiu jogą, labai senai dariau jogą, kokius kelis mėnesius nedariau, tai užsimaniau, tiesiog pasirašyt. Told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change. Had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself. Vakarykštę matau dvigubai skanesnė. Dažnu atveju vakarykštis maistas būna daug skanesnis negu tos dienos. Viskas išbrinksta, skoniai susijungia. Ta tokia plika, iš tėtės išmoka plikšinė, nusitraukė užtrauktuką ir išsivadavo iš mėgstuką. Tokia Vilė šypsena, kai... Vilisa gavo darželį. Nelisa bus darželė. O čia ta piktoji uošvinė. Kur komentaros už mane atrašiniai? Prašyčiau nusat kamerą. Va, iš kart. A, paviešysim, nebekomentuos. Kaip vienišas vilkas tada. Padam, siuntinuką. Vakar atėjo kartu su rūbais, bet Robertas nepažiūrėjo, kad vienam skireliai vis siuntas. Tai gavom ir sėklų iš sėkėjos dovanų. Man dovanoja. Taigi aš sergu arbūzlygę, ne tu. Aš, man patinka išpakuot. Ačiū, papūlygė. Nu, eik, kokiu čia gavai. Oba, dai melionų žiūrėk idėja. Oba.
Ananasai. Ai, čia ananasai. Čia ne, čia ne. Zlotai, baby, pata negra. Tu tokių nesipirkai žalioj stuteliai? Pirkaus, bet šitų neturėjau. Šitų turiu. Šitų turiu. O čia kažkiem, čia milijonai. Ir šitų turiu. Tai turėsim dar didesnę kolekciją. Ta, pas mūsų buvo seneliai, Melizas atvažiavę, tai mano tėvai. Atveži daug dėžių, arbūzam. Ką čia daugiau apie jos gali sužinoti, tai Roberto kanale, jisai daug dalinasi tuom. Aino. Lepitis, pasilepit. Mhm. Ir mėgot. Labanakt. Labas rytas, aš vonioj. Ką tik iš procedūros. Mhm. Aš jaučiu, kad jinai darosi švelnesnė. Ne, nežinau, kaip apsakyti, bet smagu. Kas čia, strikinėjta? A? Jeje? Kur kamaliuks? Kur kamaliuks? Kur kamaliuks? Atnešk kamaliuką. Atnešk kamaliuką. Čia ne kamaliuks. Kur kamaliuks? Čia ne kamaliuks, persai. Nu ką, gražuolės jau ir mano kieme. Kokias gražios, kokias ryškės. Kačiukų jau yra. Ačiū, kad prenumeruojat, spaudžiat laikus, komentuojat. Viduje tikrai labai gera. Vyras šiandien sodyboje. Galvoju, nėra nuotaikas daryti visiškai, absoliučiai nieko. Reik nebent lašinių įsitraukti pavalgysiu. Ką, jeigu atšyla, tada valgysiu. Tai kadangi tokia nuotaika į lauką irgi nesinorėt vėjuota, o nenoriu, kad ir melisiuką perpūstų, man kažkaip baisu eit kažkur. Tai nusprendžiau pašnekėti apie pinigus, savo pinigus. Kaip aš gyvenu? Pagrindiniai pinigai yra iš darbovietės. Esu motinystės atostogose, keli šimtai. Paskiau melisas pinigai 70 eurai berods. Viskas. Taip. Kur reklamuoju My Proteiną? Nu, aš ką reklamuoju, tik tai, kas man patinka arba bandau. Iš My Proteiną galiu parodyti, ką esu gavusi ir papasakoti apie jį trumpai. Įeiname į puslapį. Yra rekomendacijos My Proteiną. Aš jiem nei rašiau, nei jie mane žino, nei ką. Tiesiog. Pradėjau užsisakyti My Proteiną aprangą. Nu dabar su timpom labai patogias. Tiesiog laisvalaikai, nebūtinai sportui. Ir reklamuodavau ten tų kažkokių sponsorių kodus. Jie ten užsiau kažką gauna. Irgi, nežinau ką. Bet tiesiog radau, kad aš galiu pati pareklamuoti, nes kitas iki net pasitaiko mano nuolaidos didesnės. Ir tai esu sugundžiusi 4 žmonės.
Du sykius gavau 10 eurų, vienas sykį 24 eurus ir dabar gavau 15. Bet labai šokinėja tos sumas, nes už kiekvieną žmogų būdavo gauni 10 eurų. Paskui atsirado, kad už kiekvieną žmogų gauni 24 eurus, o paskui vėl 10. Ir taip ir nuolaidos. Arba 31 duoda nuo manęs, arba 36, bet tik tai tą sykį, kai pirmą sykį prisiregistruoja su mano kodu ar ten tą nuorodą. Tai iš viso uždirbau, kas čia gaunas 10, 20, 44, 59 beros, ne? Galiu va parodyti taip. Atrodo mano šitas dalykas. Viso yra sugundyti 4 žmonės. Dabar turiu 15 eurų, bet juos reikia išnaudoti per 3 mėnesius. Ir kas svarbiausia, aš jų į savo sąskaitą negaunu. Aš gaunu tą sumą, kad galiu apsipirkti sekančiam pirkimui. Nu, iš dalies ir gerai, nes vyrui pirkau paskutinį sykį aprangą, buvo ten 6% nukainavimas. Tai labai maikučių pripirkau ten už 3 eurus, tai va tas pasisekė. Na ir tiek. Toliau reklamuoju Aimerą. Ten taškai eina, taip. Už kiekvieną, kas prisijungia su mano Aimera, gaunu aš 50 taškų už tai. Taigi parodysiu, ką turiu Aimeroje. Nežinau, kad tikrai įdomu. Aimeroj turiu 752 taškus. Apie 500 surinkau iš jūsų, taigi ačiū. Kada nors gal nueisiu savį kavinę palepit, ar žurnalą ten kokius įsakysiu, ar dar kažką, bet aš jų neskubu išleisti. Taigi va tiek va. Ir dar yra Teensas. Naudojam papildus. Dabar pradėjau naudoti tos drėkiklius veidą. Aš jas kaip ir galėčiau taip pat pardavinėti, taip pat kviesti žmonės, bet aš kažkaip neskiriu daug tam laiko, energijos, nežinau kodėl, tingi, turbūt per daug tinginė. Esu labai emocinga, kai gerai, tai gerai, bet tai kai prastai, kai žmonės pasako, ai čia feris, čia takas, kad... Tai paskui pradėti galvot, ai gal žmonėmi nereiks siūlyt. Pati džiaugiuosi viso tuo, bet kitiem bijau duot. Tai va tas. Ir viskas. Ir tada... Tiesiog gyvenam. Taip. Tiesiog taip gyvenam. Šiaip pati rūbų jau senai pirkau aplomai, avalinę ir kažką dar iš tokių brangesnių dalykų. Mes tokie dabar pinigus išleidžiam maistui ir mokesčiam. Ir kažkaip įsitenkam. Maistą perkam, nu, žiūrim, kad būtų akcija. Stengiamės prisipirkti tai, ką suvalgysim. Neprisiperkam daug. Paprastai tiesiog valgom. Taigi tiek. Eisiu dabar, aš jaučiu iš po to pasišnekėjimą. Montuoti. Melisa, kadangi miega, vyro nėra, pirsas laukia žiūri mane. Įsileisiu pirsą, tegu šildasi, matos net pirsiukai per šaltą laukia, tai ką išnekėta apie mane. Taigi, dar pasikartoju. Ačiū, kad žiūrit, kad prenumeruojat, kad komentuojat, kad patinku, kad ir nepatinku. Vis tiek žiūrit, nu, aišku, daug smagiau, kai patinka žmogus. Noriu aš savo auditorijos tokio, kuri būtų mano, nu, kaip šeima, bet tokia šeima, kurios kiekvienas norėtų. Tokia šilta šeima. Taigi, mua! Stengiuosi žiūrėti į kamerą, bet dažnai ekraniukas yra šalia. Va, dažnai žiūriu į ekraniuką, ne į kamerą, tai vis dar pratinus ne į save žiūrėti, o į objektyvą. Noriu bendrauti, taip? Taigi... Viskas.